savo telefoną, kad, žinote, kad jūs galėtumėte surinkti Mindaugo Grigalevičiaus telefono numerį. Priminsiu, kad Lietuvos mažojo futbolo rinktinė birželio 2, birželio 11 dienomis Vokietijos mieste Essene kovos dėl aukščiausių pasaulio mažojo futbolo čempionato vietų. Arba vietų aukščiausiame čempionato ešelone. Ir mes kažką... Ką jūs dar galit pasakyti be ešelono? Dar galiu pasakyti, kad ten berods brazilai gins pasaulio čempionato titulą. Brazilai. Brazilai. O kazachai... O kas Lietuvai atstovaus? Nu, greičiausiai, kad ne aš. Bet iš tų, kurios... Iš tokio lygio kaip tu. Nekelia ragelio. Justinas Zagurskas greičiausiai bus. O, prašau, pakėlė. Labą dieną. Labą dieną. Mindaugai, čia nais iš Aurimo Budraičio telefono, nes mes tokią darome vat, įdomią atrakciją. Evaldas Gelumbauskas ir futbolas LT tinklalaidė. Norime pasikalbėti šiek tiek apie tą Lietuvos mažojo futbolo rinktinės laukiantį iššūkį pasaulio mažojo futbolo čempionate. Ar galime trumpai šnektelėti? Nelaiku čia mane užpuolėt, visiškai nelaiku. Nelaiku, ne? Bet, trumpai. Bet nu galim, galim. Nu pabandome trumpai, drūtai, aiškiai. Čia aš ką tik tai pabandžiau taip gana nerangiai pristatyti Lietuvos mažą futbolo rinktinę ir pasakiau, kad važiuojate į pasaulio čempionatą kautis dėl aukščiausių vietų. Nu, bet pripažinkime, nuskamba Lietuva, futbolas ir pasaulio čempionatas ir aukščiausios vietos. Benamių rinktinė galėtų. Gerai, benamių rinktinė skamba dar normaliai, bet kažkaip čia tarsi oksimoronas toksai, nu keistai skamba. Tai Mindaugai, jūsų paties nuomonė, kokių tikslų tenais, kokių tikslų vedina važiuoja Lietuvos rinktinė į pasaulio čempionatą? Pirmiausia, tai išeiti į kitą etapą, bet čia pirmiausia. O šiaip tai mintyse yra papulti 16-uką. Čia būtų geras pasiekimas jau? Čia jau būtų labai neblogas, aš manau. Nes šiaip realiai tai 10 rinktinių yra mūsų lygio kalbant kosmosiniais. Ai, per aukšto lygio, kitaip sakant, labai aukšto lygio ir... Labai aukšto, taip. Kas labiausiai išsiskiria iš tų, vadinkime, aukščiausio lygio komandų, iš tų varžovų? Kiek teko praeitam čempionatės, stebėti. Be abejo, brazilai tapo praeito čempionato čempionai. Kazakstanas, Ukraina, Argentina, Portugalai, ukrainiečiai, rumūnai. Aha, man atrodo, lenkai irgi neblogai ten pasirodė nakart, irgi ten. Lenkai, eilę metų prizininkai, faktas. Mhm. Gerai, Mindaugai, na, reikia iškart pasakyti, kad šį kartą pasaulio čempionate dalyvauja 44 komandos. Į grupėje Lietuvos rinktinės laukia rungtynė su Rumunija, Peru ir Mauricijum. Tai Mauricijus man iš vis atrodo, čia ne futbolo šalis ir ką jie čia veikia tame pasaulio čempionate. Tikslas yra žengti tą žingsnį iš grupės ir beje ten atrodo ne taip ir sunku, nes dvi komandos patenka iš karto, o trečia tenais viena, jeigu iš 11 grupių, 10 trečių komandų irgi patenka. Tai tarsi viskas logiška, tai reikia kažką nugalėti. Tai ką planuojat nugalėti tam toje grupėje? Skiriu aplamai prie elito mažojo futbolo. O be abejo, Mauricijų reikės aplošinėti ir Peru, aišku, bandysim aploš, bet žinau, Pietų Amerika, ten jie gali visko iškrėsti. Mhm. Aš tai pastebėsiu, kad pernai lietuviai nugalėjo Maroką 9-0, 3-1 įveikė Kostariką ir 1-4 nusileido Slovakijai ir Lenkijai. Tai atrodo, su Europos komandomis sunku kovoti, bet su varžovais iš kitų... geografinių platumų lyg ir viskas tvarkoja. Žinot, kaip yra. Tos didžiosios šalys, neaišku, kaip pažiūrėti šitą čempionatą. Bet kuo toliau tuo tas lygis gerėja ir negaliu pasakyti, nematęs, šiaip realiai po pirmų rungtynių galima bus pasakyti nematęs, tai už Pietų Ameriką tikrai negaliu pasakyti, kas ten per lygio rinktynės. Mhm.
Gerai. Nu, tada apie Lietuvos rinktinę paskutinis klausimas, jau žinoma sudėtis, kas važiuoja, kas keliauja į pasaulio čempionatą. Na ir taip krenta į akis, kad yra futzalistų nemažai, tas pas Justinas Zagurskas iš Kauno Žalgirio. Pats Mindaugas treneris. Mindaugas, taip Vilkaviško, Bruklino komandos treneris futzal. Ir iš jūsų komandos taip pat yra berods net trys žaidėjai, Ignas Raštutis, Benas Buzevičius, Titas Vitkauskas, vartininkas. Tai, Mindaugai, ar nepaprašiau būtų buvęs surinkti tiesiog futzal rinktinę visą ir vežtis į mažą futbolo čempionatą? Nu, matot, iš vienos pusės taip atrodo, kad galbūt taip ir būtų geriau, bet iš kitos pusės čiagi ne salės futbol. Ne. Taip. Lauko futbolas. Taip. Tai žiūrėjom, kalbėjome su treneriais ir su vadovais, kad ne tai, kad būtų futbolistas, o kad ir žaistų tų pačių mini futbolą. Tai šitie visi žmonės žaidžia mini futbolą taip pat. Mhm, taip, jie mažai futbolo dalyvauja čempionatuose. Tai, taip, taip. Mindaugai, paskutinis klausimas. Ar patenkintas pasirengimo esate, ar viskas tvarkoje, ar visi toje Vokietijoje žaidėjai nuvažiavę bus pasiruošę demonstruoti aukščiausio lygio pagal savo sugebėjimus futbolą? Nu, žinot, treneriai niekada nebūna patenkinti pasiruošimus. Norisi vis daugiau, bet šiai minutei pagal galimybės viskas. O sudėti realiai pavyko surinkti, kokią norėjom. Gal tik tai vienas žmogus nepavyko su juos susitarti, kad jisai būtent važiuotų į pasaulio čempionatą, nors ir treniravosi, tai kaip ir patenkinti. Tai dabar svarbiausia gerai nuvykti, pailsėti ir tada jau duoti į kaulus. Man atrodo, pradėsit nuo Mauricijaus, ne? Ten pradėsim nuo Mauricijaus ir jeigu pergalį pasiekta, tai kaip ir kitas etapas. Bet jeigu trečią vietą grupė užimė su kitos grupės pirmą vietą žaidėjai, tai gausi ne iš elito. Supratau. Nu, geriau užim tada bent jau antrą vietą, tada bus kažkas lygesnio ir labiau įkandamo. Taip. Ačiū labai, Mindaugai. Ačiū labai ir ką, sėkmės, geros kelionės ir ačiū gerų startų. Viso. Viso geriausiam. Aš tai įsivaizduoju, kad mažojo futbolo rinktinė milijonų varytų į Mauricijų. Bet ir Vokietija, žinau, kad irgi neprastas dalykas. Beje, tas žaidėjas, čia šiaip aš irgi taip galvojau, nes buvo Albertas Vaskunovičius treniravosi kartu su rinktinė. Aš pagalvojau, žinai, Zagurskas, Vaskunovičius. Dar mačiau, Lukas Sendžikas žaidžia mažojo futbolo čempionate. Tai realiai Deividas, kas iš dar Kauno Žalgirio? Reimaris, Sendžikas, va, tau surink keturis. Tomas Bučma. Va taip, jeigu sudėlioti, ir šiaip dauguma tų futbolistų jie žaidžia ir mažajam futbole. Tam tikrai mažajam futbole, nes tarkim, tas Vilniuje, kur vyksta MFL-as, mini futbolas, jisai yra šiek tiek kitoks, nes žaidžiama ne 6-6, o 7-7, ir tas fanų ketvirtis, jis irgi šiek tiek kitoks yra negu tas mažas futbolo stadionas. Ir ten yra kiti savi niuansai. Tai va, tai aš tik noriu pasidžiaugti, kad birželio ketvirtą startuoja Lietuvos rinktinė, bus transliacijos per Delfi TV ir man patikėta didžiulė garbė komentuoti tas rungtynes. Fantastika. Aš apie Mauricijos rinktinę tiek nieko nežinau, žinokite, kad aš net neįsivaizduoju. Tai reikia kalbėti apie Lietuvą. Tai greičiausiai. Tai va, tai toks buvo pokalbis su Mindaugu Grigalevičium. Sunkiai mes šiandien jį išklausėm, bet tikiu, kad gal žaidžiant bus lengviau viską sudėlioti. Disconnected.